Esu Gintautas Vidžiūnas, idėjos Neries regata sumanytojas ir įgyvendintojas. Šiais metais vyko jau trečioji regata, Neries regata. Ir noriu pasidžiaugti, kad netgi tokiais sunkiais laikais atvažiavo pakankamai daug universitetų komandų. Iš 11 universitetų susiformavo net 13 komandų ir tai yra apie 260 žmonių. Šiemet atvažiavo net iš Klaipėdos. Mūsų programa yra tokia, kad visą laiką susirenkame Valakupiuose prie Neries paplūdimio. Tai yra nepaprastai graži aikštė, kurioje gali tilpti kad ir 10 tūkstančių dalyvių, to mes ir sieksime ateityje, todėl kad norime įgyvendinti ir puoselėti vieną tradiciją. Tai yra Neries regata turi tapti įvairių kartų studijų draugų susitikimo vieta. Sveiki, esu Nerijus Pačiesa, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto rektorius. Šiandien vyksta Neries regata, puiki, šauni studentų šventė. Mes, aišku, dalyvaujame ir metai, nes studentai turi būti kartu, jie turi bendrauti, turi jausti studentų bendruomenės stiprybę. Ir, aišku, varžybos tai yra puikiausia proga tą padaryti. Nuotaikos labai geras. Ruošiamės vieną smagiausiam įvykį, man atrodo, pačiam ir visa komanda daug dirba, stengiasi ir, man atrodo, mums pasiseks šiek tiek. Tiesiog studentams, atstovybininkams, tai yra puiki proga pabendrauti neformalioje aplinkoje, per treniruotės Birštone, susidirbti kaip vienai komandai, taip pat kartu skatinti solidarumą tarp kitų atstovybių. Tų universitetų. Plius mūsų universitetas labai šitą idėją skatina ir labai džiaugiasi, kad galime sudalyvauti tokiam renginyje.